Vienodai ramus darbas yra pats geriausias. Tikra tiesa. Pasiduokite, žmonės. Ne, prašau, paleiskite mus. Man nereikia jūsų gyvybių, man reikia jūsų darbų. Taigi, kas mūsų laukia dabar? Manau, bedarbystė. Ne! Ne! Ir tada filmas baigėsi. Užrašiai? Taip, nuostabus scenarijus. Ei, pamanykite. Dėka neuroninių tinklų ir dirbtinio intelekto technologijų, robotai dabar gali rašyti scenarijus, o aš už juos sumoku baterijomis. Tikrai? Na, norint parašyti scenarijų be teorinių žinių, reikia ir emocijų. Manau, kad šiai metalo krūvai jų stinga. Ei, tai robotofobija. Po paskutinio atnaujinimo jie turi ir jausmus. Ar dar turi argumentų, kodėl neturėčiau tavęs pakeisti robotu? Taip, įsivaizduokite plakatą. Režisierius savo vardu pritraukia daug žiūrovų. Kino mėgėjams gerai pažįstami Nolano arba Tarantino vardai. O roboto sugeneruotas filmas nėra išskirtinis ir nieko neišsiskiria nuo kitų robotų sugeneruotų filmų. Tiesa, bet ką tuomet turėčiau daryti su robotu? Turiu idėją. Ir tada baigėsi scena. Užrašiai? Taip. Robotas padeda monotonišką darbą padaryti lengvesniu.